sužaisti tik po vienerias rungtynes Citadelė Karaliaus Mindaugo ir statistikas, kaip klostosi, sugrįžta į sostinę. Čia du taškai ir pražanga. Ir tu dažniau tos tolimos metimus jis metą Betsy LKL, o čia Julius Jucikas. Kamoliu Valinskas, jo perdavimas į tos ilgos rankos. Dailius prieš Sanką, žingsnelis atgal, metimas iš toli. Ir čia trys taškai ir pražanga Deividas Dailius. Pat ant parketo ir Paulius Murauskas, Dailiko nepaminėtas, tik Danilis Sabinovičius. Jis laikas jau priklauso Gedimino Petrausko auklėtiniams. Jucikas, antrasis šansas, juo pasinaudojęs. Niekis, pats atakoja krepšį, kamuolys pasiekė tikslą. Antrai ilgomą šanselį turi šeimininkai, Sylą, blokas Metrikiui. Ir proga pabėgti greitą ataką, tą daro Abramo Canka, du taškai. Ir Abramo Canka, bet čia dar vienas papildomas šansas, kuriuo pasinaudoja Nevėžis. Jogėla. O dabar ir jam pavyksta pataikyti tolimą metimą. Tolimą metimą svečiai komandos jau 10 taškų, o čia įspūdinga Amaras Sylą. Kamuolys, Janavičius, Jucikas, Želionis ir čia dėjimas iš viršaus. Sprendžia nesinaudoti, perdavimas link krepšio, Julius Jucikas tarp dviejų varžovų. Apie metimą tuo metu nepagalvojo, o štai dabar. Nuo parketo per daug neskubėdamas. Neptūnas čia turi pranašumą ir Julius Jucikas, 2 plus 1. Savo 7-ąjį tašką. Sylą perima kamuolį, dualą. Jo dėjimas iš viršaus ir Tomas Gaidamavičius. Kas? Drąsiai veržiasi Vaitkus. Žaidėjo Danas Griciūnas. Danas Griciūnas neblogai į kamuolio Matvido Gėlai. Komandai per 3 minutes viso labo vieną tašką iki šio. Žiauskas netiksliai. Pasiūrėkti surengti greitesnį ataką Neptūnui. Gailius kabina kamuolį Želionį, du taškai. Želionis nusprendė, atrodo, net perdavimą Jucikui atlikti. Canka iš viršaus, koks svarbus dvi taškai. Pavyko to kamuolio sugraibyti Matui Jucikui. Baigėsi ketvirtasis kėlinys. Kontakto su varžovu. 18 Canko sąskaitoje. Gailius, 3 taškai. Arnas Sigina. Canka, kontaktas su Želioniu. 2 plus 1. Griciūno užtvara. Benas leidžiasi po krepšiu prie Zubavų. Rauskas meta pats, netiksliai per trumpas šis metimas ir viskas. Aidi finalinė šių rungtynių sirena 97-95 Klaipėdos Neptūnas po pratesimo.